Mylimieji, mano vardas Algimantas, sakau gyvuosius mokymus, dvasinius mokymus, kurie gimsta to mokymo tėkmėje, tą pačią akimirką. Sakau juos gyvojoje šventovėje. Rojaus trejybės aš esu šventovėje. Ir dabar vyksta gyvosios pamaldos. Mes pagarbinam kūrėją keturiose asmenyse. Tai ir visuotinis tėvas, ir amžinoji motina, ir begalinė motina, ir visuminė dievybė aš esu. Keturi šaltiniai ir centrai absoliučioje, dvasinėje, egzistencialioje vienovėje. Egzistenciali asmenybė tai yra ta, kuri neturi pradžios. Amžina asmenybė turi pradžią. Mes esam asmenybės. Dvasios. Mes gavom asmenybę iš paties kūrėjo, kaip dovaną, nes kūrėjas yra asmenybės šaltinis. Šiandien, šitame pradiniame pasaulyje, mes turime materialų kūną. Materialų išorinį apvalkalą. Ir šitas išorinis apvalkalas patiria daug kančios, skausmo, ligos, amžių, gimsta, bręsta, ima palaipsniui jau trauktis, sensta, turi palikti šitą pasaulį. Tai štai, kokios daro klaidingas, aš sakyčiau, nuostatas žmonės, pripildydami savo sąmonę neteisingais mokymais, iš gydytojų, iš įvairių šaltinių perskaitytų, kas susieta su amžiumi. Žiūrėkit, žmogus, kada gyvena kaime, jis yra sveikesnis negu mieste. Aišku, genai turi tam tikro poveikio, bet viską nulėmė vidinė būsena, dvasia, asmenybė. Kaime gyvenantis žmogus nežino, kas yra asmenybė. Kaip ir miestietis nežino. Jis tiesiog turi savų interesų, savų rūpesčių ir jais gyvena. Bet kaimietis yra stipresnis. Todėl, kad gyvenam gamtoje. Miestietis gyvena taip pat planetoje, bet iškreiptoje gamtoje. Toji gamta sulaužyta, užmūryta, užasfaltuota. Jinai pakelta, kaip anksčiau urviniai žmonės būdavo natūraliuose urvuose, kalnuose, olose. Dabartiniai civilizuoti, tariamai civilizuoti žmonės gyvena aukštuminiuose būstuose. Vietoj kalnų, natūralių, gamtoje esančių, jie patys tuos kalnus stato. Ir tada lipa vienas kitam ant galvos. O kūnas nenumatytas tokiom aplinkybėm išsaugoti sveikatą. Ir to pačiu, amžius ateina daug greičiau, kada prasideda iškreiptos ląstelės vitimas, senėjimo procesas. Ir tada kančia. Kančia tam, kuris viduje masto, štai artėja senatvė. Lygos. Neišvengiama, kadangi visi taip gyvena, sensta, pasiligoja, kenčia. Nu, kaip nors. Ką tik Dievas duotų, kad dar apsitarnaučiau iki paskutinės akimirkos pats, kad nereikėtų kito prašyti pagalbos. Tai štai, kada gyvena tokia nuostata žmogus,
Jisai save iškart sendina. Lastelė gauna papildomą stresą. Jis sumanyta kūrėjo, kad ramybės palaimos būsenoj ir iš kūrėjo gaunamos energijos dėka veiktų šitame pasaulyje, kiek sumanė kūrėjas, šimtmečius, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, priklausomai nuo to, koks yra to mirtingojo, kaip asmenybės indėlis į tą visuminį kūrėjo sumanytą evoliucinį planą, kad šitame pasaulyje būtų palikta geresnė tvarka ateinančiai kartai, negu buvo gauta iš ankstesnės kartos. Štai kada tokia būsena gyvena žmogus nuo ryto iki vakaro su kūrėju, lastelė pulsuoja kūrėjo sumanytų ritmu. Štai tada tik tai gali būti šimtmečiams skirtas šitas pavidalas, kuris eikvotų energiją saikingai, eikvotų taip, kaip kūrėjas sumanė. Ir viduje asmenybė jaustų ir apie jokias ligas net minties nebūtų. Apie jokią senatvę ir kalbos nebūtų. Senatvė tai yra tam žmogui, kuris neturi viduje šviesos, dvasinės šviesos. O lastelė sumanyta, kad ji pulsuotų tą dvasinę šviesą, ją teikia kūrėjas. Nemokamai. O mūsų dvasiniai broliai ir sesės šitoje planetoje linkia viską vertinti pinigais. Ir sveikatą vertina pinigais. Ir nebėra gydytojų, kurie gydytų. Yra paslaugų teikėjai. Kokia čia yra paslauga? Gydytojas tai turi gydyti, pirmiausia, pramindamas žmogaus dvasę, kuri subliuškusi. O subliuškusi dvasė perduoda žemo energinio dažnio virpesius kiekvienai lasteliai, kiekvienai kūno lasteliai. O ką reiškia lasteliai? Tai yra visa cheminė struktūra, tai yra molekulės, atomai, elektronai, visa tai juda milžiniškais, kosminiais greičiais. Jeigu įsivaizduokite elektronas aplink savo brandulį, protoną, skrieja taip, kad iš tos grandinės dar sugeba iššokti, vėl sugrįžti ir apsisukti aplink tą brandulį 28 tūkstančius kartų per sekundę. 28 tūkstančiai kartų per sekundę aplink protoną apskrieti ir dar iššokti iš grandinės ir sugrįžti. Štai kurie kokie yra subtilūs sumanimai. Kaip ta lastelė veikia. Nepaprastai aktyviai jinai veikia. Bet žmogus ją paverčia pasive. Pasive, nutoldamas nuo kūrėjo, nusigręždamas nuo jo. Ogi viskas yra judėjime, visa evoliucija judėjime. Štai tas ir elektronas taip greitai juda. Toks yra kūrėjo sumanimas. Ir mes dabar, būdami šitame materialiame pavidale, mes esame asmenybės dvasios. Dvasia turi reguliuoti šitą pavidalą. Materiją. Ne materiją slopinti dvasinį būdimą. Dvasinę asmenybę, kurią žadina pats kūrėjas, padovanoja savo dalelę, savo dvasę, minties derintoje, kiekvieno iš mūsų protui. Tai reiškia, jisai žadina, kad mes pabustume dvasę ir kad pradėtume gyventi kūrėjo ritmu. Labai dažnai aš girdžiu, sako, aš nesijaučiu pasenęs. Sako, širdyje vis laik
jaunas arba jauna. Taip, tai yra atitinkama būsena, ląstelė į tą reaguoja. Bet iš tikrųjų jūs turite apskritai apie amžių negalvoti. Jaunas, senas, jūs turite gyventi tą akimirką ir kūrėjų gyventi. O kūrėjas jums sumanęs kiekvienam iššūkius, kad jūs veiktumėt visumos labui, visos kūrinijos labui. Žmonėje yra maža dalelė. Ir tuo pačiu, pajausdami per gilesnį atsiverimą, kūrėjo vedimą ir jums teikiamus iššūkius. Ir jos priimdami, nevengiant. Štai tada, tai ląstelė yra malonu. Malonu, kad jinai gauna tą energiją, kokią sumanė kūrėjas šitam materialiam pavidalui. Ir štai tada būsena yra, mes jau sakom, pajuntam tą būseną, esam amžinybėje, šitoj būsenoj. Taip ir funkcionuoja ta ląstelė. Tada stiprėja organizmas. Stiprėja. Įsivaizduok, jis buvo ligotas, nusilpęs, jis ima skleistis kaip žiedas iš pumpuro, kuris buvo pažįstas prieš tai. Bet jis atsigauna, atsigauna. Kūrėjas jį palaisto meilės gyvuoju vandeniu, gyvais aukšto energinio dažnio virpesiais. Ir tai atsiliepia kiekvienai ląsteliai, kiekvienam elektronui, kiekvienam. Ir tie iššūkiai yra mums patiems, kaip mes atliekam savo darbus. Tuos materialius darbus. Kaip ravim daržą? Ar glostom tą net ir išravėtą pikdžiulį? Ji nėra pikdžiulį. Žiūrėkit, dilgėlio kokia nuostabi sriuba. O salotos kokios? O varnalėšų kokios skanios salotos? Paragaukim. Pienės, taigi nuostabus maistas. Bet problema yra ta, kad jos užgožintas, gėlynus, nu tai mes tada išradim, kad išsiskleistų tie gėlynai. Bet sunku patikėti, bet tai yra tiesa. Virpesiais jūs galit sudaryti tokius energinius dažnius, kad tas gėlės, kad jos neužželtų pikdžiuliam vadinamom. Ir jums nereikėtų ravėti, virpesiais tą ravėjimą atlikti per gilesnį atsiverimą kūrėjai. Energinė prasme, jūs galite atlikti tos pačius darbus, ką dabar, manot, kad tik tai fizinių judesių galite padaryti. Tai yra sąmonės, mąstymo, galios, gilinimas, plėtimas ir pasinerimas į patį kūrėją. Tas susiliejimas dvasioje ir yra toks. Visuose aspektuose ir visais aspektais. Šiandien aš nuvažiavau prie savo statomo namo į Romainius. Tris sienas ištinkuotas, ketvirtė dar ne. Iki pusės apšiltinta, viršui neapšiltinta, gražo jau sieną karkasinė dienai jau ten vertikaliai atramos pastatytos, o dar siena toj vietoj neaptinkuota. Ir viskas, jau ten nebegali aptinkuoti. Ir ta, kur yra šiltinanti medžiaga, jinai atvira. Betinku. Ir jo jau nebeužkviešė. Nes iškart yra vertikalus, atramos, toks balkis. Šitaip negali būti padarytas darbas,
kuris turi būti padarytas kitaip. Taip, kaip reikia tą darbą padaryti. Ir štai va tas, kuris mane žavėjo, keturi vyrai, kaip jie tinkuoja, savaitės pradžioj, buvau net, fotografavau, jie kaip braukė sieną su va tą brauktuvę plati, toks garsas, toks eina, kaip įjungto kažkokio tai lėktuvo variklių, sinchroniškai, vienas viršuje ant pastolių, du per vidurį ant pastolių ir ketvirtas ant žemės apačioj. Kaip jie taip sinchroniškai, judesiai energingi, iš kairės, ne, iš dešinės į kairę. Ir kaip sutampo viršutinio su apatiniu ir viduriniais, mane žavėjo, kaip muzika atrodė. Bet kada pamačiau šiandien nuvažiavęs, smulkmena. Bet ta smulkmena vėl charakterizuoja, kad jų viduje yra skubėjimas, bet nėra darbo kokybė užtikrinti. Nu ten iki nesimato, ten jau gražo sieną uždengia. Ne, darbas turi būti padarytas taip, kaip turi būti padarytas. Matos ar nesimato, čia ne pasiteisinimas. Ir štai tie žmonės, jie dirba gerai, bet nepadaro smulkmenos, kaip turėtų padaryti. Ir jau ląstelė jaučia, ne šitaip kurėjas pripildo ją energiją. Ir tie vyrukai sens greičiau, sens, pasiligos, jų viduje kitokia būsena. Jie skuba vardan pinigų, kad uždirbtų pinigus. Ne tas motyvas, turi būti meilė, kurėjo iškelimas, išaukštinimas, kad jis taptų centru kiekvieno viduje. Štai tada sveikata bus. Bet pirmiausia, turi būti jisai centras visom prasmėm. Jis turi užimti jūsų sąmonę ir pasąmonę kaip ta šviesulys, be kurio jūs negalit ir pirštelio pajūti. Nieko. Aš su dviračiu važinėjau daug. Į Romainius važiavau. Tai jau dabar Vytautas klausė. Sako, kaip į tą kalną tu ten įvažiavau. Sunkiai. Labai sunkiai užvažiavau. Ir jau du kartus buvo mintis, viskas nebegaliu. Ne, nepasiduo. Važiuokit kaip dar gali. Nu dar, dar. Taip lėtai tie metrai sukasi ir taip sunkiai minasi, dar kuprinė ant viršaus. Bet su kurija pagalba, nu galim sakyti, neužvažiavau, užropojau, bet nu nenulipau nuo to dviračio. Tai iš tikrųjų tai yra iššūkis ir materijai, ji turi būti fiziškai apkraunama, mankšta, judėjimas, privalu. Sako žmogus, aš daug dirbu, fiziškai daug dirbu, man jau tiek aš prisilakstau darbę. Taip, bet ten yra tas lakstymas atitinkamai, atliekant atitinkamas funkcijas, tai ir judesiai yra fiksuoti tai funkcijai, atlikti. Jie tampa kaip atitinkama programa. O reikia mąstyti apie tai, kad šitam kūnui turi būti judėjimas, ne funkcija atliekant, bet atgaiva, kaip sumanęs kūrėjas. Tai va, reikia tada to judėjimo tegu ir žingsniu, bet kad būtų tas žingsnis energingas ir grožėtis ir aplinka. Aplikuoti, pat pasinerti. Pasinerti tą kūrėją, kuris ir tą aplinką yra sumanęs. Ir jeigu jums ta aplinka neprie širdies,
Tada jūsų mintis turi būti nukreipta. O kaip jūs pakeistumėt? Tai, kas neprieširdies, ką jūs suprojektuotumėt, kas čia turėtų būti? Galbūt ir ta gamta turi būti, kuri jau yra užmūryta. Štai, iš jūsų vidaus turi eiti tą būseną, ko jums stinga, kurkit tą gamtą savyje, kad ta būtų sąmonės būsena ir lastelė tada nepatirs tokio streso, įtampos ir įdėkos. Visom prasmėm atsidokit kūrėjui. Ir tada jūs neskaičiuosit metų. Sveikata gerės. Ir jūs būsit šimtmečius šitoje planetoje, kad įneštumėt prasmingą indėlį į visumos gerovę. Apvaizdas saugos jūs, kaip ir dabar savo kiekvieną, kuris ryštingai veikia visumos gerovėje. Su tuo ir sveikiu. Kūrėjas yra nuostabus. Būkit jame širdimi. Amen.